Šiuo metu Panevėžio mieste įrengta per 7000 šviestuvų, tačiau dauguma jų seni ir naudojantis ypač daug elektros energijos. Besibaigiant 2015-iesiems mieste atsirado kur kas modernesni šviestuvai. Smetonos, Karžygių, Moigio, Birutės ir Mero gatvėse vietoj aukšto slėgio natrio lempų šviestuvų įrengti naujos kartos LED šviestuvai, kurie sutaupys apie 40% elektros energijos. Dabar yra tik pradžia ir perspektyva. Matytume sutvarkytą apšvietimo sistemą, čia na, LED šviestuvais, kaip pakeisti turėtų būti šviestuvai, moderniais LED šviestuvais, kurie ir apšviestumas jų yra geresnis ir taupomos elektros sąnaudos. Na, pavyzdį galime pavadyti Smetonos, ten Moigio aplinkinėse gatvelėse, dabar kaip tik yra nauji šviestuvai sudėti ir tikrai skirtumas akivaizdus. Nauja gatvių apšvietimo sistema ne tik puošia miestą, taupo elektros energiją, bet ir sutaupo nemažai lėšų. Apšvietimas modernizuojamas pasinaudojant Elena paramos priemonę. Tai yra Europos komisijos ir Europos investicinio banko savivaldybėms sukurta priemonė, kuri teikia iki 90% subsidijų dokumentacijai parengti. Miestui nereikia mokėti pinigų. Tiesiog jisai tas sąnaudas, kurį laiką, kol galioja tas sutartys, jisai kaip ir reiškia, finansuoja, bet jis jau turi sutvarkytą sistemą ir po kiek laiko, kaip atsiperka tai per ilgesnį laiko tarpą atsiperka tai kompanijai, tada, reiškia, na, lieka viskas toliau miesto ir miestas tada tiesiog į patį efektą. Šiuo metu diskutuojama dar dėl vieno projekto, kuriuo planuojama modernizuoti viso miesto gatvių apšvietimą.